Manau, kad apie krepšinį šiandien, kalbant iš mūsų komandos pusės, net neverta kalbėti. Buvo du dalykai, kurių visų pirma reikia, norint pradėti žaisti krepšinį, tai motivacija ir energija. Tai šiandien to nebuvo, nebuvo kovos, nebuvo krūvinų kelių, nebuvo galvojimo, nebuvo viso to iš mūsų ir ko pasiekoje Lietkabelis pirmininkai laimėjo. Tikiuos, kad pavyks mobilizuoti, motivuoti ir atsikovoti šitą tašką ir seriją. Koks įspūdis, kad penkias rungtynės jums išvargino komandą? Gali būti, nepaneigsiu ir to, bet turėjom 4 dienas. Žinot, yra diskusija, kas lengviau yra. Ar laukti ir ruoštis ir nieko nedaryti, ar geriau žaisti ir būti varžybiniam ritme. Na, šį kartą pas mus nebuvo energijos, neaišku dėl ko, ar dėl motivacijos, ar dėl to, kad išvargom. Pirmoji žaidimo pusė, daugybė metimų išmetė laisvė, tritaškių ir sirgutis ir kiti žaidėjai, tai čia kas emocijos? Na, nepasakyčiau, aš nebuvau patenkintas, kokius mes metimus išmetėm. Aišku, buvo ir laisvų metimų, bet ypatingai pirmoji pusė gana prastai žaidėm kamuolį. Prisitaikėm prie varžovo gynybos, nes Lietkabelis vienas rungtynės gynės vienaip, kitas kitaip. Tai kol mes tą pajutom, tai jau jie buvo susikrovę persvarą. Ir sakau, man sunku šiandien kalbėti apie krepšinį, kadangi nebuvo prieš tai mano paminėtų dalykų. Ar gali čia būti ir toks psichologinis rankų nuleidimo momentas po to, kai nepavyko žengti finalą? Nu, žinot, nemanau, kad galėtų būti. Nemanau, kad mūsų komandos žaidėjai, paimkite jos po kiekvieną skirai, kad jie yra tiek iškovoję daug titulų savo karjerui, kad būtų neįdomu kautis dėl bronzos medalio. Šiaip tai aišku, sezonas ilgas, varginanti serija prieš tai, bet nemanau, kad tai turėtų būti pasiteisinimas. Lietkabelio žaidėjai dar vyresni ir jie šiandien atrodo šviežiau. Tai didžiausias taigmena buvo atsakos auklytinių žaidimo Lietkabelio gynybos sistema šiandieną? Nebuvo staigmena, buvo staigmena, kaip mes vėlai prie jos prisitaikėm. Nes tas pats Rytas, tas pats Pasvalys naudoja kitokias gynybos sistemas. Prieš tokią gynybos sistemą seniai buvom žaidę, bet čia nėra pasiteisinimas. Profesionalai turi iš pirmos atakos įvertinti, kaip varžovas ginasi ir kaip mes sekančių atakų galim jį nubausti. Aš turbūt neįsiplėsiu, šiaip aš nemėgėjęs kalbėti, šiandien neįsiplėsiu. Nes sužaidėm neblogas rungtynes, ketvirtą kėlinį mus įpynė, gal į tokį kitokias rungtynes buvo. Tačiau džiaugtis šiandien nėra ko. Tai yra pirmos rungtynės, mes nesitikėm nei vienų lengvų rungtynių ir čia atvažiuodami nesitikėjom ir mes žinom Neptūno charakterį, žinom trenerio sugebėjimus ir aš jau dabar vyram pasakiau, kad kitos rungtynės bus visiškai kitokios. Mes negalim atsipalaiduoti ir turim galvoti tik tai, kaip nežais taip, kaip ketvirtam keliuniai. Pagrindinės užduotis, kurios buvo galima šiandien? Dar reikas nesužaidė visiškai. Aš pasakiau prieš rungtynes, kad play-offose labai didelę reikšmę turi kovingumas, pasiaukojimas ir kad tai yra pagrindinė sezono rungtynės, kurių mes laukiam visą sezoną. Mes tam ruošiamės, bent jau aš nuo pat atėjimo ir tiek, kad reikia save aukot. Kodėl tik trumpai žaidė Vaidas Šepukaitis? Tai yra mano sprendimas, turbūt aš neįsiplėsiu, reiškia, aiškintama šito. Tai nereiškia, kad jis nepasirodys kitose rungtynėse ir kad jam nebus skirtas kitas vaidmo, tai nieko tai nereiškia. Play-offose būna įvairiausių ir netikėtumų, ir surprizų, ir keistų sprendimų, iš šono atrodančių keistai. Taip, kad aš tikiu visai savo žaidėjais ir kiekvieno žaidėjo pastangų gali man prireikti, komandai gali prireikti. Darius Slavinovičius nustebino jūs savo žaidimą? Tikrai ne, tikrai ne. Tikrai nenustebino, broliai yra super meistrai su tokia patirtimi
ir su tokia didelė širdimi, taip kad manęs tikrai nenustebino.